lietuvoje jau ir žinau. Gerai. Gerai. Tai laba diena. Laba diena, mes vėl sveikiname su Gintaru Radvila. Labai įdomus pašnekovas. Praeitą savaitę davęs labai įdomias prognozes apie pasaulio šalis, apie Europą, apie Lietuvą, Airiją ir JAF ir apie Kiniją, kas susilaukė daug įdomių komentarų, įvairių prieštaringų nuomonių. Aš noriu tiesiog tik tai perspėti, kad kiekvienas iš mūsų gali turėti savo nuomonę ir turi teisę ją pareikšti. Ir jeigu jūs turite savo įdomią nuomonę, susisiekit su mumis ir mes jūs pakalbinsim. O šiandieną mes paprašėm Gintaro labiau papasakoti apie pasaulį. Ir Gintaras yra pasiruošęs kosmogramą apie pasaulį. Tai dabar visiškai suteikiu žodį Gintarui. Kartais įjungsiu ekraną, kur yra jo kosmogramą. Iš anksto atsiprašau už techninius nesklandumus, mes dar tik tai mokomės. Ir dabar visas dėmesys yra Gintarui. Sveiki, Gintarai. Labas, Rasa. Susilaukė po mūsų laidų daug komplimentų iš moterų ir ne moterų. Sakė, iš kur tu susiradai tokią gražią, nepaprastai gražią moterį? Dėl mano pasisakymų, kurie kam nors atrodo kategoriški, nepagrįsti, tai aišku, kaip jūs ir sakėte, būtų malonu sulaukti argumentų. Jeigu kam nors norisi apie juos sakyti, o ne šiaip sau įsižeisti, kad aš vienaip ar kitaip manau. Ašgi ne ponas Dievas ir nelaikau save pasaulinio lygio pranašu. Aš turiu savo instrumentą, kuris manęs dar niekada nesuklaidino. Nesuklaidino, kai pranašavau, sakysime, rinkimus į Lietuvos prezidento postą. Nepaisant to, patinka man kandidatas, nepatinka. Ir rinkimų metu ar pritarė jam, kad nors, ar nepritarė, ar kiti prognozuotojai prognozuoja kitaip. Aš sakiau iš karto, kas bus prezidentas, tiesiai šviesiai 99% viską pataikiau, viskas buvo tvarkoj. Lygiai tas pats su pasauliu, su kiekvienu žmogum, apie kurį aš darau, sakysime, analizę. Aš pats pamatau dalykų, kurie man kelia didžiulę nuostabą, kuriems aš neturiu jokių racionalių argumentų arba net neturiu informacijos, kurie kaip nors man paaiškintų, kodėl rodo vienaip arba kitaip. O ateityje tai pasiteisina. Jūs matote Taip, rezultatą, kad... kada aš darau analizės atskiriems žmonėms, jie pasilieka kosmogramas ir jie gali sekti, ar iš tikrųjų aš prognozavau tokius įvykius, nes jiems lieka kosmograma, o pokalbį su manim jie gali įsirašyti. Patikrinti mane yra labai lengva. Taip. Aš pats šitas, tai sakau, reiškia, padarau kosmogramą, kosmogramai sužymėti laiko tarpai. Ir yra įrašas su mano žodžiais, su mano prognozėm, su mano kalbom. Labai lengva atidžiai savaitė po savaitės patikrinti, ar tokie įvykiai ar ne tokie vyksta. Ir žmogaus gyvenime, ir pasaulyje, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai šitą aš jau daugybę metų darau ir absoliučiai visi, beveik visi, jeigu ne absoliučiai visi, besikreipiantys į mane, turi tuos įrašus, kurie liečia tik jų gyvenimus. O politologinius šitus dalykus man pačiam įdomu stebėti, kadangi aš lygiai taip pat, žinodamas datą pasaulio, jo ženkliuką, išsidėstymą ir taip toliau, aš lygiai taip pat kaip žmogų komentuoju, žinoma, kad kada susiduriu su nepažįstamu savo žmogumi, aš apie jį jokios informacijos neturiu, nieko, tik jo datą. Ir man kiekvieną kartą tai yra misterija, tai yra paslaptis. Taip. Vieni žmonės pritaria iš karto, pasako taip, taip viskas ir įvyko, taip ir yra. Kiti 2-3 valandas tyli ir vis laukia, ar aš tikrai čia atspėsiu, pataikysiu ir taip toliau. Kiti iš principo nesutinka su tuo, nu, sakysime, žmonėms draugų, nes kartais šneku dalykus, kurių jie garsiai patys sau galbūt nenorėtų pasakyti. Nu ir taip toliau, ir taip toliau. Tai šitie dalykai, aš nežinau, tegul nepykdo niekino mano pasisakymai, tegul juos priima kaip atskira nuomonės, mano nuomonė, gal ką nors tai užgauna, aš mėgstu kartais kategoriškai pasisakyti, Taip, greičiau, užgirdau.
Jo, greičiau tai yra yda, galbūt reikėtų diplomatiškiau, abstrakčiau ir man tai būtų naudingiau ir gal mažiau supykintų kokį nors žmogų, bet tos, kurios supykina, tos, kurios įsiutina viena ar kita ištarmė, tai sakau, reiškia, jie patys turi pagalvoti, kodėl ta mano nuomonė jos supykdė. Vienas dalykas, antras dalykas – pasieškoti racionalių argumentų, kurie vienai par kitai paneigtų šitą dalyką. Per šitą laikotarpį, kada visas pasaulis sustabdytas ir visi klauso įvairių informacinių šaltinių, kurie nepaprastai skiriasi interpretacijom, žiūrint, kas kalba. Jeigu mes paimsime rusiškus kanalus arba rusų kalba pasisakančius laidų vedėjus, jie irgi tarpusavyje yra labai labai nevienodė. Vieni yra putinistai, kiti yra stalinistai, treti liberalai, ketvirti vėl kokių nors sąmokslo teorijų gerbėjai, ten kažkokios galaktikos veria, vibracijos eina. Žodžiu, pilna čia visokios tos informacijos makalinį. Priklauso nuo to, kokia nuomonė žmogų yra artimesnė ir į ką jis orientuojasi. Tai štai, kad nebūtų tų, kaip pasakyti, prieštaravimo interpretacijose, aš tik pabandysiu pasakyti tai, ką aš suprantu. Toli gražu ne viską suprantu, iš karto pasakau, nes kada mes kalbame apie pasaulį, reikia turėti ant stalo pasidėjus visų šalių ženkliukus, visų veikiančių politikų ženkliukus. Tai informacijos tiek daug, kad neįmanoma kartais jos apdoroti. Bet kaip eskizą, kaip etiudą, kadangi daugelis žmonių nori sužinoti ne atskiro šalies likimą, o viso pasaulio apžvalgą, tai aš pabandysiu tokį eksperimentą padaryti, jums padedant, gal man ir pavyks. Tai va, jūs jeigu... Tai neskubėkit, aš taip pat tada pabandau čia padalinti, kaip čia rašo, share screen, kad mes kartu matytume tą kosmogramą. Taip, minutėlę. Ar jau dabar savo ekrane matot save patį, Gintarai? Matau. Gerai, tai dabar aš atverčiu jūsų kosmogramą ir jūs man padėsit ją... Perskaityti. Tai, va, jau čia aš esu. Rasa. Pradėkime nuo pozicijos, kur aš pažymėjęs 13 metų kortą ir juodai apibraukiau, ten yra trejukė būgnų. Taip, matau. Trejukė būgnų, čia visų žiniai, visų pirma yra ženkliukas, kurį turi, sakysime, Amerikos prezidentas Trumpas. Taip. Amerikos prezidentas Trumpas ir iš šitos 13 metų kortos mes sprendžiam ką? Norisi kam nors, nesinori, bet visi įvykiai, viskas, kas vyko pastaruosius 13 metų Amerikoje ir ryšium su Amerika, vis dėlto buvo lemtinga visam pasauliui ir organizavo visą pasaulį pagal tai, kaip sekasi gyventi Amerikai, jos ekonomikai, jos pinigams, jos politikai ir taip toliau, ir taip toliau. Tai visiškai nenuostabu, kad Trumpas turėjo atsirasti vienai par kitaip Amerikos likime. Toliau mes žinome, kad jis yra 45 prezidentas, jūs šitą irgi žinot. Taip. O 4 ir 5 yra 9, reiškia, yra paskutinis prezidentas. Va šitą paskutinis prezidentas ne dėl to, kad apskritai jis Amerikoje bus paskutinis, kad ten išsiverš vulkanai, ar reiškia, bus nuplauta Amerika nuo žemės paviršiaus. Ne su tom teorijom, reiškia, eina kalba. Eina kalba, kad šitas prezidentas šitam etape bus paskutinis, greičiausias kaitiras, nes pagal mane kitas prezidentas bus moteris. Aha. Tai ta devyniukė pykų rodo, kad baigėsi vienas didžiulis etapas, baigėsi būtent su šitu prezidentu. Ir tai, kas jam pavyks, kaip jam pavyks visą šitą etapą užbaigti, priklausys ir pasaulio, ir kitų likimai, ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar, 4 metų kortų, žiūrėkite, šešiukė čirvų. Taip. Šešiukė čirvų rodo, kad
visa politika, kuri bus vykdoma, nepaisant to, kokie jinai gali būti agresyvi ekonominė prasme, ideologinė prasme, vis dėlto jinai orientuojasi į taiką. Didžiasis permainas padaryti taikiausių būdų. Taip. Nu, pasaulis šitą patvirtins ir visi man prieštaraujantys šitą patvirtins, kad jeigu vyksta kažkokie karai, jie, sakysime, nu, dėja, yra taškiniai, lokalūs, tikrai nėra visuotiniai karai. Taip. Tačiau, va apačioj apibraukiau žodį patarimas. Taip. Pikutūzas patvirtina, kad šie metai yra permainingi. Visų didžiausių pasikeitimų ir Amerikoje, ir pasaulyje metai. Pikutūzas yra mirties korta, jeigu mes kalbame apie tai, kad mirties pabaigos transformacijos korta, reiškia, dar kartą patvirtina, kad sulik šiuo prezidentu ir tas laikas, kuriame mes dabar gyvename, ir vyksta tos fundamentaliosios permainos, kurios galima kaip nori vadinti ir priežasčių, kokiu nori ieškoti. Galime sieti su virusu, kam patinka, man tai nepatinka, žinau, kad tai yra spektaklis, pridengintis kitas rimtesnius dalykus. Galim sieti su ekonominėm permainom, su Kinijos, Amerikos karu ir taip toliau. Kuo čia dėta Kinija? Palaukit, aš turiu klausimą. Taip. Kaip žmonės gali suprasti, kokiu būdu sudaroma viso pasaulio kosmograma? Aš matau, jūs prie gimtadienio parašęs skaičius. Ką čia reiškia? Tam, kad kalbėti apie viso pasaulio, ne apie atskirą šalį, reikia suprasti vieną dalyką. Reikia atrasti pirminę užfiksuotą datą ir suskaičiavus pervedus metus Julijaus kalendorius, nuo kurios datos jis buvo skaičiuojamas, pridėjus gregorianišką kalendorių, dabartinį, pagal kurį mes gyvename, mes gaunam datą kaip atskaitos tašką. Dabar po to daliname iš periodų, iš 90 metų ir gauname tokiu būdu dabar einamosius metus, 74 metus, apie 74 metus. 7 plus 4 yra 11. 11 numerologijoje yra labai rimtas ir liūdnas skaičius. Jūs turbūt atsiminat rugsėjo 11 ir taip toliau ir taip toliau. Visuomet, kada iškrenta šitas skaičiukas 1 ir 1, kas išmano šiek tiek judėjų filosofiją, mistika ir taip toliau, jie žino, kad tai yra dvi kolonos, kurios kyla tarpusavį. Tai tos dvi kolonos yra bausmė ir atleidimas. Nu, aš nesileisiu giliau į mistinius, ezoterinius svarstymus, pasakysiu tik tiek, kad tai 11 metai valstybei ir žemė, 11 metai, per kuriuos ir vyksta tos didžiosios permainos. Kaip, ko siekiama šitomis permainomis? Pasižiūrėkite į pasekmę. Ten yra... Nespėjau. Pasekmė, štai, radau. Jo, pasekmė, ten stovi pikų karalius ir po to eina komunikacija vardan ko visą tai daroma. Dėl būgnų karalius, tai vardan verslo. Kitaip ten šita korta iš karto suorientuoja, kad visos absoliučiai permainos, jų priežastys, esminės, tikrosios priežastys yra visai nelygus, visai ne požiūriai į pasaulį, ideologiniai ir taip toliau, o pinigai, verslas, ekonomika ir taip toliau. Tai yra svarbiausias dalykas. Kas ką bekalbėtų, apie kokius prieštaravimus bekalbėtų, apie kokias ligas, apie gamtą, kad mes čia nuskriaudėm gamtą, kad čia žemė valosi nuo mūsų tokių niekingų padarų, parazitų, kurie jos netausoja ir taip toliau, ir taip toliau. Visa tai absoliučiai yra niekai. Visos tos teorijos yra absoliuti nesąmonė, nes priežastis, tikroji giluminė priežastis, yra verslas, pinigai, pragyvenimo būdas ir visos sistemos susiję su tuo. Dabar, Veneros pozicijos stovi kryžių tuziukas. Kryžių tuziukas yra nauja pradžia.
Mes įžengėm į erą, kur net ir didžiausi ekspertai, prognozistai negalėtų, turint omeny labai didelius informacijos kiekius, toli numatyti, kas čia gali dėtis toliau. Nes kryžių tūzas yra pirmoji pažinimo korta, sakysime, mano sistemoje. Tai yra pakankamai jauna korta, ji labai smalsi, ji labai veikli, bet ji neturi žalio supratimo, kaip lietuviai sako, kas čia bus toliau. Tai yra smalsu, tai kelia visų susidomėjimą, labai daug šnekų, labai daug teorijų, ir senų sąmokslinių teorijų, ir naujų teorijų. Ir čia visos ideologijos ir požiūriai kryžiuoja špagas, bet iš tikrųjų fundamentaliai nieks nieko nežino. Ir pasižiūrėkite, prieš tai ir iš karto po jos eina septynių kėpikų. Septynių kėpikų yra vėlgi, jeigu pikų tūzas yra, kaip sakiau, fundamentalių persitvarkymų korta ir vieno etapo pabaiga, o kito pradžia, tai septynių kėpikų rodo, kad tas persitvarkymas, tos permainos bus labai trauminės. Tai yra, dėl jų nukenties daug žmonių, nori to ar nenori. Taip. Bet drauge šita septynių kėpikų reiškia ne tik trauminės aplinkybės, nepalankės aplinkybės, liūdnas pasekmes galbūt tūkstančiai, šimtams tūkstančių ar milijonam žmonių, bet jinai yra ir tikėjimo korta. Kitaip tariant, reiškia, aš už tai visuomet šiek tiek šaipiausi, tas mano šaipimas yra pakankamai skaidrus, kad nėra tokio faktoriaus, kuris verstų mus liūdėti, nusiminti ir manyti, kad čia viskas kaip ir pasaulio pabaiga ir taip toliau. Taip, iškentėti daug kam reikės galbūt daug ką, pakeisti daug ką savyje, savo gyvenime ir valstybės ir žmogaus daug ką, bet vis tiek tai teikia viltį, kad mes surasime tas formas gyvenimo, išgyvenimo ir taip toliau. Kodėl aš taip manau? Todėl, kad štai sekant į kortą po septynių kėpikų ir kryžių karalius. Visiško supratimo, visiško žinojimo kortą. Reiškia. Ir jinai stovi būtent socialiniam gyvenime, stovi reiškia, žmonių veiklose ir taip toliau. Taip toliau. Visa tai, kas nereikalinga, bus pašalinta. Iš tikrųjų, mokslas neapsimetinės pseudo mokslo, kaip dabar apsimetinėja medicina. Ir man tai teikia daug vilčių. Tačiau Saturno pozicijoje stovi septynių kryžių. Štai, šita korta yra virtualios baimės. Kada aš nagrinėjau kokio nors žmogaus gyvenimą, aš jam paprastai pasakau, jūs bijote daugelio dalykų, nu, tai yra natūralu, kiekvienas žmogus kažko bijo, bet šitos būtent baimės yra neobjektyvios. Jos yra arba indoktrinuotos iš išorės, atėję iš įvairių informacinių šaltinių, arba jūs pats susikūrėte tas baimės. Taip. Todėl nekreipkite dėmesio į savo susigalvotas subjektyvės baimės, nes jos paraližuoja jūs kaip asmenybę, kaip žmogų, neleidžia aktyviai ir ryštingai veikti. Taip. Tai štai šita septyniukė kryžių, jinai aiškiai informacinė ir jinai aiškiai neobjektyvi, o virtuali. Ir jeigu jūs šiandien manęs paklausite, ar bet kokios sveikai mąstančių žmogaus paklausite, kodėl ir ko tu bijai, jo argumentai vis tiek remsis kažkokiais šaltiniais, išoriniais šaltiniais, kurie jį painioja, jį gazdina. Ir taip toliau, ir taip toliau. Žmonės tiesiog nesusidoroja su tą informaciją, jie neranda jokio autoriteto patikimo, į kurį jie galėtų atsiremti, ir todėl vyksta toks sąmyšis, tokia panika, toks bailumas ir neryštingumas, ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar trumpam išeisiu iš šito stulpelio ir jums parodysiu kitas tris apibrėžtas kortas. Kurios irgi yra labai reikšmingos. Jūs turbūt matot mėnulio pozicijoje, mūnų, matote. Neskubėkit, Gintarai, palaukit. Kur čia man dabar eiti? Apskritime apibrauktos trys čirvų valetai. Palaukit, dar nerandu.
Va, radau. Čirvų valetas, čirvų valetas. Juodai. Aha, radau. Važiuoju. Jo, į šitą poziciją, į pasąmonės poziciją, visuomet mes žiūrime, kada norime sužinoti, ką masto žmonija, o kada tyrime žmogų, kas dedasi jo pasąmonėje. Šitie širdžių valetai yra iš tikrųjų teologiniam lygmenį Kristaus korta. Yra aukos korta, paukojimo korta ir visuotinio atleidimo korta. Tai štai, dar kartą šitos trys kortos patvirtina tai, ką aš nekėjau pradžioj. Kad taip, šita pasaulio tvarka, kurioje mes gyvenome iki šiol, turi būti paukota. Taip. Dar kartą, reiškia. Tikrai, čia jau yra banalybė, tą kartuoja visi šaltiniai, kad pasaulis, į kurį mes įžengsime pasibaigus ekonominiams karams, virusų ir taip toliau, jau bus visiškai kitoks, negu kad mes gyvename. Koks, dabar niekas to negali pasakyti, nu, aš pabandysiu tik tai paspekuliuoti, pasižiūrėsime, kiek aš čia meluoju ir kiek aš čia tiksliai šneku. Gerai. Jo, dabar žiūrėkite, reiškia, pradėkime nuo pat pradžių, nuo sausio mėnesio. Gerai, kur man eiti? Sausio mėnesį pasižiūrėkite, į kairę apibrauktas būgnų karalius ir šalia stovi čirvų tuziukas. S raidelė, saus siela, brūkšniukas einantis prie širdelę ir būgnų karalius. Dar kartas. Sausis toksai, karalių rodau teisingai, jo. Būgnų karalius. Aha. Jo, būgnų karalius. Ir štai, reiškia, periodas nuo sausio iki vasario 22. Aš jums va prieš tai sakiau, kad viskas, kas čia vyksta pasaulyje ir kas prasidėjo sausio mėnesį, nors atsimenat praeitą kartą, kaip šnekėjo apie Kiniją, pas juos pandemija buvo jau pabaigta gruodžio mėnesį, visiškai ne, visai nesausio. Bet visi buvo ne pro šalį, visiems kariaujančiams, besirungiančiams pusėms, kokios jos bebūktų, buvo patogi šita lygos forma, šita pandemija gazinanti visą pasaulį. Visiems dėl savų motyvų ji buvo patogi, kadangi, matot, tas būgnų karalius, vėlgi verslo sprendžia klausimus. Apačioj po būgnų karalių stovė penkiukė kryžių. Penkiukė kryžių reiškia, kad ieškoma tiesos. Taip. Visi čia spėlioja, visi čia daro, vieni kuria, sakysime, kažkokias bakterijas, kiti jas platina, treti platina paniką, kaip tą naują administracinę tvarką. Vieni spėlioja, kad čia mus nori sučipuoti, kas yra neįmanoma 7 milijardus sučipuoti. Čia yra visiška kvailystė. Kiti dar kažką čia susigalvoja, reiškia, bet visi šitą juntą ir visi ieško tiesos. Tai štai šitas fonas iki vasario 22 dienos yra tiesos paieškos. Nuomonių labai daug. Penkiukė kryžių, kada aš interpretuoju atskirų žmogaus būklę, aš jam sakau, tu dabar aklas. Tu dabar kaip ir su užtemusiu protu, tu pats nesupranti, ką tu darai. Bet tai yra įprastinė situacija, kurioje gyvena žmogus ir pasaulis, kada versijų apie pasaulį yra labai daug. Ir kadangi tų versijų apie pasaulį, jo priežastis ir pasimas yra labai daug, visi skendi tamsoj rūke ir nežinomybėj. Gal ne visi taip užtikrintai šneka kaip aš? Va, ir sausio pradžioje jūs matote būgnų devintuką, materialinius praradimus. Taip. Po to viduj va šalia būgnų karalių stovi čirvų tuziukas. Čirvų tuziukas rodo, kad tai yra naujas projektas, kada visos besirungiančios šalis ėmė naudotis proga kiekvieną savo pasiekti savo tikslus ir manipuliuoti žmonija ir jos nuomonėm, tai čia buvo naujas visiems projektas. Nu, iš tikrųjų, tai naujas projektas daryti tokį psichologinį eksperimentą viso pasaulio atžvilgiu. Taip. O kad jis daromas viso pasaulio atžvilgiu, tai rodo trejukė čirvų. Tai yra daugybė trimis kryptimis nueinančių kanalų.
Ir dėl ko visą tai daroma? Pasižiūrėkit, penkiukė būgnų. Taip. Todėl, kad visi nepatenkinti, gal ne visi, gal jūs ir aš patenkinti tuo minimumu, kurį turime, ir daug dėvė mums jį turėti ir toliau, ir nieko mes čia daugiau nenorime. Bet mes, ja, bet mes su jumis žinome, kad reiškia, yra kategorijos žmonių arba valstybių ir dar kur nors, ir tai buvo visais laikais, kurie amžinai nepatenkinti kažkuo, amžinai rungėsi, na ir taip toliau, ir taip toliau. Tai štai penkiukė būgnų iš tikrųjų yra nepasitenkinamas esamą materialinę padėtimį. Taip pat penkiukė būgnų signalizuoja, atsimenat, prieš pradėdamas pokalbį sakiau, aš pas ne visuomet viską suprantu. Aha. Penkiukė būgnų yra Izraelio korta. Aha. Jūs turbūt girdėjote keletą sąmokslų teorijų, kada atėjo į valdžią Donaldas Trumpas, visi arba daug kas šnekėjo, kad tai yra Izraelio statytinis. Kodėl? Todėl, kad kada buvo paskutinė ekonominė krizė, kuri kilo Amerikoje dėl nekilnojimo turto burbulų iš sprogimo, o mes žinome, kad Donaldas Trumpas savo kapitalus užsidirbo per nekilnojimo turtą, nekilnojimo turto operacijose, jis turėjo juos ir prarasti. Aš iš vienos teorijos girdėjau, kad būtent jį išgelbsti Izraelio lobistai ir jį prastome kaip prezidentą ir taip toliau. Čia tik teorija, čia ne mano nuomonė. Bet štai kodėl aš prisipažįstu, nesuprantu šitos kortos ir, sakysim, Izraelio vaidmens visoje šitoje košėje. Todėl, kad kaip tyčia, jeigu iki krizės mes visuomet girdėdavom kažkokius ten neramumus ryšim su Izraeliu, jo aplinka, artimaisiais rytais ir taip toliau, ir taip toliau, tai, sakysime, jūs atkreipi dėmesį, kad nuo sausio mes nieko negirdim apie Izraelį. Niekaip negirdim. Absoliučiai nieko. Nei jie serga, nei vadovauja pasauliui, nei čia jie kažkokius intrigas daro. Nieko absoliučiai nežinome. Kaip apie Afriką, taip pat. Visiška tyla, ir tai yra pirmas momentas, kuriuo aš nesuprantu. Sakysime, kaip čia siejasi šitie visi pasaulio perdarimo planai konkrečiai su Izraeliu. Toliau deviniukė pikų. Etapas kaip jau ir pabaigtas. Žaidimo etapas kaip ir pabaigtas. Visi personažai įsidėlioja, visi žaidžia. Bet pasižiūrėkit, kas dedasi toliau. Toliau išlenda labai keista korta ir aš matau rodiklę. Aš jums pažymėjau juodą rodiklę, rodau į trejukę pikų. Čia jau kitas periodas, taip? Jau po vasario. Jo, nuo vasario 22 iki balandžio 15. Va šita trejukė pikų ir yra pati juokingiausia ir akivaizdžiausia. Kodėl aš taip drąsiai visose savo interviu sakydavau, visa ta informacija susijusi su virusu ir su šita pandemija yra absoliutus melas. Kodėl? Todėl, kad trejukė pikų yra melagio apgaviko korta. Oho. Jinai pridengia tikruosius tikslus, pridengia tikruosius veiksmus valstybių, korporacijų, finansinių ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai štai reiškia, tai yra daroma specialiai. Taip. Toliau, pats sunkiausias periodas ir pats reikšmingiausias. Nuo balandžio 15 iki birželio 6, 7 kepyko, atsimenat, minėjau, kad taip pasiekmės daugeliui gali būti labai liūdnus. Aš manau, kad finansuoja kažkokios šalis, nefinansuoja kažkokias kompanijas, kurios dabar negali vykdyti savo veiklos, bet rezultatus jau mes žinome šiandien. Milijonai bedarbių, žinoma, kad 1600 kompanijų žlugs, kitas žlungančias kažkas, kas turi pinigus, trauks ir perpirks ir įsidės į savo kišenę. Kitaip tariant, perskirstymas pasaulio bus didžiulis. Taip. Bet va čia stovi labai įdomi korta – kryžių dama iš išorės. Aš ieškojau šalies, kurie, sakysime, turėtų šitą kortą. Vėl antras dalykas, kurio aš absoliučiai nesuprantu, tai yra šitą ženkliuką nešioja Kuba. Vėl mes apie Kubą nieko negirdim ir nieko nežinome.
Taip pat Suomija. Taip. Ir šalia tos septyniukės būgnų matome dviejukę kryžių. Labai daug šnekų, labai daug tuščios informacijos, tuščių baimių. Baimių, kurios savo primityvumu paverčia ištisas mases žmonių, nu, negražu sakyti gyvuliais, gyvuliukas irgi yra mielas padaras, aiškiai, bet stichinė tokia baimė, primityvė, instinktyvė baimė. Tai va, visa šita situacija yra kam? Yra tam, kad reiškia, žmonės paversti bijančiais, nemastančiais ir veikiančiais instinktyviai. Kada jie veikia instinktyviai, tada jiems labai lengva komanduoti, tada jie labai daug ko nesupranta. Bet pažiūrėkit, ten yra pikų šešiukė. Matote, mažytė kortelė. Radau. Pikų šešiukė šiuo atveju reiškia subalansavimą, susibalansavimą. Tai mums visiškai neilgai laukti į tos dienos, galime labai drąsiai paskaičiuoti, nuo balandžio 15 veikia dviejukė širdžių, toks dalinis nusiraminimas, tiesa? Taip. 13 dienų iki 28 balandžio. Toliau pastiprintas dar žiniasklaidos priemonių panaudojimas ir dar 13 dienų. Tai gal, mes išeisime į gegužės pradžią. Ir per gegužės mėnesį viskas atsistoja savo vietas absoliučiai. Taip. Nutraukime karantinai. Čia, matot, aš šitos kosmogramos negaliu pakeisti. Bet aš iš šono stebiu, sakysime, ką šneka Vokietijai, kada jie ruošiasi nuimti karantiną. Ketvirtą, sakysim, gegužės. Kitos šalys truputį vėliau, bet vienai par kitaip visos jos telpa į gegužės mėnesį, kada atsėti iš pradžių švelniai, o po to jau nešvelniai nuimami visi karantinai ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ar jie iki gegužės penktos imtinai? Bet kokiu atveju, jie vienas į kitą žvilgčioje. Kodėl aš sakau, kad nei Europa, nei kitos šalys satelitinės doleriui, reiškia, jos savarankiškai nieko nesprendžia. Jei viens į kitą pasižiūri, pamenat, 89 metais, kaip griuvinėjo Sovietų Sąjunga? Taip. Atrodo, kad per vieną mėnesį visos broliškų respublikų administracijos atsistatydino. Kaip su švilpus. Taip. Čia lygiai taip pat elgiasi ir dabartinė Europa ir kitos šalis. Ponas viešpas feodalas duoda ženklą ir jie priima tokius sprendimus. Nei vienas iš jų savarankiškai neveikia. Už tai aš neko apie pseudo mokslą, už tai aš kalbu apie pseudo mediciną ir taip toliau ir taip toliau. Visi jie paklūsta kapitalui, visi jie paklūsta jo nurodymas, o ne kokiems nors savo moksliniams kriterijams, savarankiškumo kriterijams, savarankiško mąstymo kriterijams ir taip toliau ir taip toliau. Ir toliau, kas dedas, reiškia, pikų dama, savarankiškumo kortą. Bet kada pasirodo pikų dama, tai tada ir pasaulis, ir visi žmonės pagaliau atsigauna, atsitokėja ir pradeda suprasti, kur yra priežastis ir kur yra pasekmė. Tai yra visiškai savarankiškas, jau blaivus mąstymas su visa atsakomybė. Geroji korta pasirodo nuo birželio 6 kryžiaus karalius. Visi viską žino. Visi šitie personažai, užkulisiniai žaidimai visiems paaiškėja. Visiems paaiškėja, viskas atsistoja savo vietas, nu, viskas puiku. Bet po kryžių karaliams stoja pikų valetas. Matot, vis tiek kažkas yra paslėpta. O toliau eina Amerikos korta, būgnų valetas. Aš labai garantuotai šneku apie tą laikotarpį ir iš karto rizikuoju būti apšauktas kažkokiu melagiu ar kas, bet aš jums galiu šiandien pasakyti. Trumpas laimės rinkimus Amerikoj ir Amerika savo planus realizuos. Jūs atkreipkit dėmesį, kad kada bus rinkimai Amerikoj, pasižiūrėkite į periodą nuo rugsėjo 18 dienos. Taip. Ten iš išorės trijukė būgnų Trumpo kortą, kaip sakiau. Šitas aukštai, aha. Jo, ir apibriežta kortą yra ketveriukė pikų, pasitenkinimo kortą. Taip. Viską jis pasieks, rinkimus jis išloš, tie, kurie priešinasi globalinės jėgos, reiškia, jos
tikrai, reiškia, pralošė. Ir kas čia įdomu, iki šiol čia nebuvo nei Kinijos ženkliukų įvykius iki šiol, nei, sakysime, Rusijos. Putinistai, stalinistai, ar, sakysime, Rusijos ideologijos, oficialios ideologijos palaikytojai, jiems atrodo, kad jie labai reikšmingi pasaulyje ir jie ten kažką labai smarkiai lemia. Nieko jie ten nelemia. Rusijos korta atsiranda tik tada, kada Trumpas išlošia rinkimus, kada jis susitvarko savo reikalus su Kinijai vienai par kitaip, va tada atsiranda reikalas susitvarkyti reikalus ir su Rusija. Penkiukė širvų. Jinai fone. Va kada, sakysime, ryšiai Rusijos su Kinija visiškai jau pasidarys aiškus ir greičiausia, kad tos derybos, kurios įvyks, Amerikos ir Kinijos tiesiogiai, atsiranda ir Rusijos faktorius. Bet jie visi čia suras bendrą kalbą. Nes vėl matote, viduje yra šešiukė širvų. Viskas įvyksta taikiai, visi susitarė. Savo ruoštų aš galėčiau pasakyti štai kokį dalyką. Kinija šiandien yra pilnai pasiruošusi pervesti pasaulį į elektroninį valiutą juanio pagrindu. Ne dolerio ir ne euro, o juanio pagrindu. Tačiau, kodėl sakau, visos sąlygos tam yra. Lygiai taip pat, jeigu mes prisiminsim, praeitą laidą aš kalbėjau apie Bretton Woods susitarimus ir apie laikotarpį, kada buvo įvestas į Eurazijos, sakysime, zoną doleris. Taip. Besibaigiant antram pasauliniui karui, niekas nebūtų paėmęs dolerio kaip popieriuko, jeigu paskui dolerį nebūtų sekęs prekės, gaminiai, technologijos ir taip toliau. Tai yra, šiandien mes žinome, kad Kinija, Amerikos atžvilgiu, yra jos gamykla ir pasaulio atžvilgiu taip pat yra pagrindinė gamintoja. Teisingai. Vadinasi, Kinija yra sukaupus tiek pajėgumų, turi tokias puikias infrastruktūras ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tokį didžiulį kiekį gaminančių, neplepančių, bet gaminančių žmonių, kad jie galėtų tai laisvai padaryti. Tik tai tie, kad jie yra išminčiai ir daugeliu vakarų Europos politologų nesuprantama šalis, kodėl nesuprantama, jūs kaip jau turite tam tikras ezoterines žinias, turbūt suprantat vieną dalyką. Vakariečiai visose savo metafizinėse, ezoterinėse sistemose įsivaizduoja, kad jie gyvena keturių stichijų arba keturių elementų pasaulyje. Taip. Kinija gyvena pagal penkių elementų pasaulyje. Štai kodėl europiečiams, kokį jie įsilavinę bebūtų, jiems kinų mąstymas yra absoliučiai nesuprantamas. Tai kinai šitą supranta, kai kas Kinija vadina ateivis iš kitos planetos ir taip toliau, išvelgia grėsmę ir neveltų išvelgia grėsmę juose, bet čia nieko jau nepadarys, reiškia. Buvo leista Kinijai per ilgą laiką sukaupti tokius beprotiškus pajėgumus, šiandien jinai panorėjus galėtų tą pasaulį valdyti labai atvirai ir taip toliau, ir taip toliau, reiškia. Bet kol kas jinai šitą procesą elektroninių pinigų yra sustabdžius, išvalgus ekonomistai jau seniai investuoja į juanį. Ir matote, kame vis dėlto yra tikrasis konfliktas. Tai nereiškia, kad atsirado, sakysime, įsivyraus juaniui pasaulinėse rinkose, kažkur dings doleris arba dings ten euras ir taip toliau, ir taip toliau. Jie nieko nedings, reiškia, tos valiutos gali tapti satelitinėmis. Taip. Vienas dalykas. Antras dalykas. Aš čia nieko nežinau, ar bus susitarta, ar bus nesusitarta su geruoju ar blogu. Aš tik matau, kad geruoju ir mane tai pakankamai ramina. Nei jūs milijardų neturit, nei jums galvos skauda, nei aš jūs. Ne, neskauda. Jo, tai jie ten kaip nors susitars, o kad jie susitars, tai rodo, žiūrėkit, paskutinis periodas lapkričio 9 dienos, kur prasideda, pikų tas tūzas, ta didžioji šių metų permainų korta, realizuojasi
paskutiniais mėnesiais šių metų, tai yra pradedant lapkričio 9 dieną. Taip. Jinai kuo puikiausiai realizuojasi, ten nėra nei vienos blogos kortos, absoliučiai. Nei ligų, nei, sakysime, kažkokių bankrotų, katastrofų, kaip tik dešimtukas širvų rodo, kad visas pasaulis su palengvėjimu priima naujosius susitarimus, naują pertvarką ir taip toliau. Kodėl su palengvėjimu ir su palaima ir, sakysim, lengvai atsidūsta? Todėl, kad šalia ketverių kipikų. O viduje septyniukė čirvų prisirišimo kortą, kuri labai labai yra įdomi, kadangi visos tos aukos, kurios bus sudėtos, jos išvirsta į naują pertvarką pasaulyje. Pasižiūrėkit, transpluto pozicija arba pasekmė. Pasekmė 2 septintukai būgnų, milijonieriaus, milijardieriaus korta. Laukit, nerandu. Transpluto užrašyta. Radau. 2 septyniukės. Va dabar visiškai akivaizdu, viskai. Kodėl pasaulis pradėjo šitas permainas, aš jums sakiau, dėl ekonominių, piniginių, valiutinių, finansinių reikalų, jie baigėsi tuo, kad visi ponai milijardieriai susitvarko savo reikalus labai ir labai sėkmingai. O ta septyniukė čirvų, reiškia, tai jinai matosi pasaulio likime. Septyniukė čirvų, jie komentuoja kryžių berniukas. Kryžių berniukas yra apskritai labai gudri korta. Tai yra prisitaikymo, melavimo, neatsakingumo ir apgaviko korta. Taip. Žodžiu, vis tiek žmonės iki galo nesupras, kam čia buvo naudingi ir kodėl naudingi ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Aš dabar jums leidus, tiesiog pasižiūrėsiu, neatsimenu mintinai visų tų kortų, visų šalių. Aš į savo talmudus pasižiūrėsiu šalis, kurioms buvo naudingiausia tas kryžių berniukas ir kur tiesiai palies, kurias palies ta šalis. Kryžių berniukas, labai keista, sakysime, Graikija. Toliau, Indija. O. Indijos šitas ženkliukas man viską pastato vietas. Jūs turbūt pamenat, kad iš pradžių Trumpas nuvažiavo pasišnekėti su